Mano vardas daktaras Antonis Levatino. Esu praktikuojantis akušeris ginekologas, atlikęs daugiau nei 1200 abortų. Aptarsiu chirurginį abortą pirmajame nėštumo trimestre, vadinamą atsiurbimu D ir C, su išplėtimu ir gimdos gramdymo. Tai dažniausiai atliekamas abortas, paprastai daromas nuo 5 iki 13 nėštumo savaitės. Atlikus anesteziją, abortą darantis medikas naudoja skėtiklį tokį kaip šis. Instrumentas įvedamas į vaginą, kuri atveriama naudojant šoninį varžtą. Tai galina abortą atliekantį mediką matyti gimdos kaklelį, leidžiantį patekti į gimdą. Gimdos kaklelis yra lyg vartai, kurie lieka užverti visą nėštumo laikotarpį, saugodami kūdikį, kol jis bus pasirengęs gimimui. Abortą atliekantis medikas naudoja eilę metalinių strypų, vadinamų plėtikliais, tokių kaip šie, kurių storis palaipsniui didinamas. Gydytojas įveda juos į gimdos kaklelį, kad jį išplėstų ir tokiu būdu patektų į gimdą, kur yra kūdikis. Kūdikio širdis jau plaka, jis turi kojų ir rankų pirštelius, kojas ir rankas, tačiau kaulai dar silpni ir trapūs. Abortą atliekantis medikas ima atsiurbimo kateterį tokį kaip šis. Tai 14 dydžio prancūziškas atsiurbimo kateteris. Jis pagamintas iš skaidraus plastiko, apie 23 cm ir turi kiaurymę centre. Įrankis įvedamas į gimdą per gimdos kaklelį. Tada jungiamas siurbėjas, kuris 10-20 kartų galingesnis už jūsų namų dulkių siurblį. Naudojantis atsiurbimo gale, kūdikis greitai suplėšomas į dalis ir vamzdelės įtraukiamas į atsiurbėją, kaip ir placentą. Nors tuo momentu gimda beveik ištusinama, tačiau vienas iš atsiurbimo D ir C keliamų pavojų – nebaigtas abortas, kai kūdikio kūno dalys ar placenta lieka gimdoje. Tai gali sukelti infekciją arba kraujavimą. Siekdamas užkirsti tam kelią, abortą atliekantis medikas naudoja kiuretę, kad išgramdytų gimdos gleivinę. Iš esmės, kiuretė yra išlenkti ašmenį su ilga rankena. Kai gimda lieka tuščia, skėtiklis pašalinamas ir abortas yra baigtas. Atsiurbimo D ir C keliami pavojai yra gimdos ir gimdos kaklelio pradūrimas arba įplėšimas, galimi žarnyno pūslės ir artimų kraujagyslių pažeidimai, kraujavimas, infekcija ir retais atvejais netgi mirtis. Dėl aborto sukeltos traumos ir gimdos kaklelio sužalojimo būsimųjų nėštumo atveju egzistuoja didesnė persileidimo ar priešlaikinio gimdymo rizika. Kaip minėjau, esu gydytojas Antonis Levatino ir ankstyvajame savo karjeros etape, dirbdamas akušeriu ginekologu, esu atlikęs daugiau nei 1200 abortų. Vieną dieną baigęs atlikti abortą, pažvelgiau į palaikus negimusio vaiko, kurio gyvybę pats nutraukiau, ir pamačiau kažkieno sūnų ar dukterį. Suvokiau, kad kūdikio nužudymas bet kuriame nėštumo vystymos etape dėl bet kokios priežasties yra blogas dalykas. Noriu, kad žinotumėte, jog nepaisant to, kuo užsiimate ir ką esate padaręs, šiandien jūs galite pasikeisti. Šiandien priimkite sprendimą ginti dar negimusius kūdikius. Dėkoju už jūsų laiką. Daugiau nebedarysiu jokių abortų. Kai galiausiai supranti, jog tokio dydžio kūdikio nužudymas dėl pinigų yra blogas dalykas, tai netrukus suvoki, jog visiškai nesvarbu, ar kūdikis yra tokio dydžio, ar tokio dydžio, ar tokio, o galbūt netgi tokio dydžio, tai tas pats. Nuo to laiko nebedariau abortų ir niekada nebedarysiu.